paleidi šautą? Motoras. Galima ar negalima? Galima. Vyksta varniukų šaudimas. Jie reikalingi baliui varniukų, kuris yra šimtametų tradicijos. Principe, tą tradiciją kol kas palaikom. Duos Dievas, palaikysim ir toliau. Iš principo, paukščiai nėra blogi. Daug duoda naudos, bet daug duoda žalos. Tai tik tai tokiu būdu galima pareguliuoti šitų paukščių skaičių. Sargi. Čia skrydė. Oi, koks kadras, vėk viršių, matai kaip matai. Vaikščio. Tu bus mėsą tvarkai, tu tarnai. Jau, mes? Apie valandą laiko verdam, todėl kad yra laukinis paukštis. Vištytę virtume kokį 15-20 minučių, būtų minkšta viščiukas. O čia yra laukiniai paukščiai, jie visada mėsite būna kietesnė, jai reikia ilgiau virti. Paskui mes jas biškį pamakaluojam, pavartam. Labai skanu. Kad varniena yra labai geras patiekalas, labai skanus ir vyram labai naudingas, padeda nuo impotencijos. Pabandykit, pamatysit. Jūs ten nerodykit visko. Aš patie mano spaudimą visą Europą dabar pamatysiu. Ne, svarbiausia tas vaisius. Varniukai yra verdami karštuose taukuose, aliejuje iki 190 laipsnių temperatūrai. Ten tikrai visos bakterijos žuva ir ten pavojaus sveikatai nėra. Labas, išėjo! Trečius metus iš eilės dalyvauju šitam renginį, labai patiko, labai sudomino pirmą kartą ir paragavau. Šiek tiek pirmą kartą nebuvo labai jauku, kažkaip buvo nedrasu, bet paskui tai paragavau ir supratau, kad tikrai galima valgyti ir nieko.